Štai Robertas, jį neseniai atleido iš darbo. Tiesiog direktorė buvo prastos nuotaikos, nes vyras jai nupirko ne tą Lexusą. Jo tėvas populiariausias ir seniausias ginekologas mieste. Jis nekenčia sūnaus be jokios aiškios priežasties. Brolis Gailius kompiuterinių tinklų administratorius. Facebook'e turi nepilnametę merginą iš Japonijos ir jos nuotrauką siuntinėja Robertui per Skype'ą. Vaikystės draugas Vitiokas kelis kartus bandė žudytis, bet nesėkmingai. Beviltiškas nevykėlis, net jo psichologas tą pripažino. Buvusi Robkės mergina Aistė išsireikalavo, kad jis padovanotų į lūpų ir papų padidinimo operacijas. Iškart po to jį paliko, nesusirado turtingesnį. Geriausias draugas Darius 7 metus pradirbo reklamos agentūroje ir išprotėjo. Delfinas Flipperis. Jis Ispanijoje per pasirodymą Robertui kai ką nukando. Ne šiaip kai ką, o varpa. Nukando ir prarijo. Robertai, sakyk, kaip tau pavyksta išlikti optimistu? Eik tu,